Istorinės paralelės. Laidą Istorinės paralelės remia Spaudos radio ir televizijos remimo fondas. Sveiki, čia Žinių radijas. Mes šiandien žvelgiame istorinės paralelės ir kalbėsime apie Rusiją, apie jos likimą, nes jinai politikas Eugenijus Gentvilas klausė, kokia vakarų strategija dėl pokario Rusijos, jos nėra. Aktyvus karo veiksmai Ukrainoje vyksta jau 11 mėnesių, nors atsiranda prieštaringų faktų ir vertinimų, nekyla abejonių, kad Rusija pralaimė savo pradėtą karą. Anksčiau ar vėliau vienai par kitaip karo baigtis priklausys nuo strategijos ir koncepcijos, kurią brandina NATO ir Europos Sąjungos šalių vadovai. Tikiuosi, kad tokia koncepcija jau yra, tik natūralu nėra garsiai skelbiama, rašė Eugenijus Gentvilas. Taigi šiandien mes bandysime įsiaiškinti, kokia vakarų strategija dėl Rusijos, kaip apskritai mes matome Rusiją po karo, ar jinai iš vis tokia forma, kokia egzistuoja dabar galėtų būti, ir kas tą strategiją kūrė arba turėtų sukurti. Ir šiandien pas mus laidoje jau minėtasis Eugenijus Gentvilas, Seimo narys, politikas ir Virgis Valentinavičius, Mykolo Romerio universiteto docentas. Sveiki. Labas rytas. Sveiki. O iš tikrųjų, kaip įdomu, vakar pasirodė publikacijos, kad ten turbūt kažkas iš Vengrijos politikų svarstė, kad Ukraina pralaimės karą, ją padalins ten į keturias dalis, atiduos Lenkijai ir dar ten keliom valstybėm, žodžiu, yra dar ir taip mąstančių apie tai. Nu, Vengrai gali sau leisti netgi tikėtis, kad gabalas Ukrainos atiteks Vengrijai. Tai, užkarpatė. Taip, nu, aišku, Vengrijos pozicija viso šito istorijoje yra absoliučiai apgailėtina, bet, man atrodo, Vengrija yra labai geras pavyzdys, kaip Rusija, netgi tokia galingo izoliacija, kokio yra dabar, jinai sugeba turėti kažkokias valstybės savo klientais ir sugeba pasirūpinti, kad kažkas atstovautų jų interesus ir reikštų, faktiškai gintų Rusijos interesus šiuo atveju Europos Sąjungos viduje. Ir aišku, Rusijos metodai šio požiūriu nėra gražus. Ta prasme, jie visada tokie buvo. Mes Lietuvoje, aš mėgstu prisiminti Targovitos konfederaciją, kai prieš antrą Lenkijos ir Lietuvos bendros valstybės padalijimą, Rusija sugebėjo įsteigti atskirą Seimą ir su rusų durtuvais panaikinti vos prieš metus priimtą gegužės trečiosios konstituciją ir pradėti rimtą Lenkijos Lietuvos užvaldymą, kuris privedė prie trečio padalinimo vėliau. Tai ta prasme, kiek tokių dar momentų yra? Tas tada daroma buvo atvirai ir dabar tas daroma atvirai. Tai, kalbėkim taip, kada po daugelio tokių globalių konfliktų laimėjusi šalis patiria vienoti ar kitoti padalinimą, dezintegraciją ar pati iš savo, arba laimėjusiųjų šalių pastangomis. Tai dabar kaip koks vengrų politikas, o ir Rusija atvirai projektuoja, ką darysime su Ukraina, kai ją įveiksime, tai jeigu, kaip aš vadinu, kolektyviniai vakarai įsivaizduoja, kad laimėsime karą prieš Rusiją, priekyje su Ukraina, įveiksime Rusiją, tai ką darysime su Rusija? Yra variantas A. O, Rusija pasirašė kapitulacijos aktą ir viskas, ar ne? Na, palaukite. Pastarųjų laikų pasaulio istorijoje taip nebuvo. Po pirmojo pasaulinio karo Versalio taikos sutartis numatė labai daug apribojimų karą pralaimėjusiai Vokietijai. Pradedant Reino pakrančių demilitarizavimas, ekonominiai užblokavimai ir taip toliau, tada susikūrė pasaulinė organizacija Tautų sąjunga, kuri turėjo užtikrinti globalių interesų balansą siekiant taikos. 45-aisiais baigėsi antrasis pasaulinis karas. Tautų sąjunga pasirodė esanti beviltiška, neefektyvi, panaikinta su jungtinių valstybių pagalba įkurta jungtinių tautų organizacija, kuri ir šiandien veikia ir jau matome jos neefektyvumą. Čia reiks pergalvoti po šito masinio konflikto. Tačiau, artėjant karo pabaigai,
Jaltos konferencija įvyko likus 3 mėnesiams iki galutinės Vokietijos kapitulacijos. Ir kas buvo nupiešta ten, ką darysime su Vokietijoje? Vokietijos teritorinis padalinimas į 4 okupacines zonas. Tai aš nesakau, kad čia tikslas yra padalinti Rusiją, jį man atrodo ir taip dezintegruosis, bet vakarai turi galvoti ne tik kaip padėkosime Rusijai, kad pasirašėte kapitulacijos aktą, turi būti demilitarizavimo, denuklearizavimo, tai yra branduolinio ginklo atsisakymo ar uždraudimo įteisinimas, ekonominių sankcijų kažkokių įvertinimas, kaip Vokietijos atžvilgių buvo kas, sunaikinta karinė pramonė. Ne tik uždrausta turėti kariuomenę, bet ir pati karinė pramonė sunaikinta. Tai čia yra daugybė instrumentų ir vakarai apie tai turi pradėti galvoti. Ir apie tai mes dar kalbėsime čia visą laidą, bet vis tiek, vat, prasideda viskas nuo to, kaip mes apskritai įsivaizduojam Ukrainos pergalę prieš Rusiją, nu, ir šiuo atveju vakarų dalyvavimą toj pergalį, nes su Berlynu daugiau mažiau viskas buvo aišku. Ten iki Reichstago atėjo sąjungininkų kariuomenė. Ir viskas buvo lyg ir suprantama. O čia kol kas tik iki sienų Rusijos planas yra, tai su tokia pergalė tu net Putino į tribunolą neperduosi. Aš gerai, kad Eugenijus priminė iš tikrųjų tą Vokietijos suvaldymo po karo istorija. Na, jinai ir praverčia, ir kartu reikia atsižvelgti tai, kad ten situacija buvo vis dėlto kitokia. Ten visi šitie dalykai gimė jau karo pabaigoje, kai karo baigtis buvo aiški ir tada jau iškilo reikalas kurti tą tolesnę strategiją. Tai mes čia turim kitą situaciją, mes turim karą ir mes nežinom, kuo jisai baigsis. Ir šiaip jau vakarų strategija, pagrindinis klausimas dabar yra iš tikrųjų, kaip, kokiais būdais padėti Ukrainai apsiginti. Ir šituo klausimu vienybės taip pat nėra. Dabar aš truputį skeptiškai žiūriu į tai, ką Eugenijus vadina kolektyviniais vakarais. Na, kadangi tai yra vakarai, kolektyvai būna rytuose. Na, gerai, dirbtinė sąvoka. Vakaruose būna individų suma. Ir tikrai bendros nuomonės nėra ir dabar, ir jinai, tai sakant, generuojama ir gimsta laisvų apsisprendimų pagrindu. Įvairios vyriausybės labai įvairiai žiūri, tos, kur, akivaizdu, kad tos, kuo arčiau, kuo labiau į rytus, tuo jų pozicijos griežtesnės, kuo toliau į vakarus pietus, tenais yra kitaip, bet ir net tokiom sąlygom, ten, sakysim, pagrindiniai klausimai sankcijų arba apskritai karinės paramos, principinės paramos klausimus visi vieningi, bet paskui prasideda. Tai jeigu karinė parama, tai kokia? Ar naikintuvų siunčiam, ar tankų siunčiam? Tai yra laisvos visuomenės, kur ginčiai yra neišvengiami. Ir tai bus ir toliau. Bet vėl, Eugenijus pavyzdys dėl pokarinio Vokietijos sutvarkymo, jisai geras dar ir tuo, kad jis primena, kad iš principo tada, kaip gimė ta strategija, jinai karo nugalėtojai, pirmiausia Didžioji Britanija ir Jungtinės Amerikos valstijos, Vinstonas Čerčilis ir Ruzveltas, vėliau Harry Trumanas, jie priejo labai, labai, prie labai teisingos idėjos, kad Vokietiją po karo reikia netriuškinti, bet gaivinti. Yra Maršalo planas ir panašus dalykai. Jūs pradžioje kitaip manė, man atrodo. Bet tokiems sprendimam reikia lyderių. Ir atitinkamai dabartiniai situacijai vėl svarbiausia tokio kolektyvinės strategijos nebus. Bus tai, ką sutars ir ką manys prasmingų daryti pagrindinės NATO valstybės. Aišku, pirmiausia Amerika, Jungtinė karalystė ir paskui Prancūzija, Vokietija. Kas bus jų lyderių galvose, toks planas ir bus. Aš sutinku su ta remarka šią dieną.
Dabar artėja karo metinės. Antrasis pasaulinis karas vyko 6 metus ir aš galiu garantuoti, kad praėjus vieneriems karo metams irgi nebuvo tų, na, vadinkime, vakarų bendros pozicijos. Nes buvo neaišku, kas laimės. Ir natūralu jos negalėjo būti. Pozicija galutinai sudėliota praėjus 5,5 metų nuo karo pradžios. Tai aš nekalbu apie jokią chronologiją. Velnės koja nusilauš, spėliodamas, kada baigsis karas, kada Rusija kapituliuos. Artėjant karo pabaigai, kai taps aišku, kad Rusija pralaimi, na, galima šokti ratuku ir džiaugtis, kad vakarai laimėjo kartu su Ukraina, bet galima kurti ir strategiją. Tai štai, ten po nebuvimo metų... strategijos, Eugenijau, vat man įdomus klausimas, sakykime, neturėjimas, ką sako ir Virgis, kol kas neturėjimas tos strategijos aiškios, tai ir nėra problema vat karo baigčiai, tam tikrą prasme, nes jeigu nežino, ką su Rusija darysim... Yra problema ir tai... karo eigai, juk iš pradžių buvo diskusijos ar džiavelinus, tuos prieš tankinius pabūklus ant peties nešiojimus, ar duosime ar neduosime. Dabar jau naikintuvai F-16 yra darbotvarkės klausimas ir šįryt, apie kokią 6 valandą ryto pasirodė pranešimai, kad amerikiečiai sako, bet kurie ginklai, išskyrus vieną, suprask brandolinį, galės būti teikiami Ukrainai. Taip, tai nėra formalaus sprendimo, tai štai nuo džiavelino ant peties nešiojimo metro ilgio vamzdžio iki visos, bet kokios ginkluotės, tai čia karo eigos įtaką. Karo eigai įtakos darimas. Karo pabaigtuvėms nebeužteks militarinės pergalės. Turės būti įtvirtinti diplomatiniais sprendimais, ekonominiais sprendimais. Šitą pergalę jį turės atsispindėti. Aš tik pacituosiu Liz Truss, buvusi Britų užsienio reikalų ministrė, po to 1,5 mėnesio pabuvo nepavykusią premjerę. Tai ką jinai yra pasakiusi kovo pabaigoje? Šokiruojančia. Jeigu Rusija nutraukia karo veiksmus, sankcijas atšaukiamos. Palauk, bet tuo metu jinai netėlė klausimų. Donecką, Luhanską, Krymą prašom atiduoti. O tik tiek, nutraukite veiksmus, mes nutraukėme sankcijas ir toliau gyvename apsikabinę ir besibučiuodami. O jūs ir toliau valdote dalį Ukrainos. Štai kaip pasislinko per 10 mėnesių. Vakarų ryšys suna, kas dabar tokiom frazėm nebesimėto. Gerai, trumpą pertrauką darom, po pertraukos pratęsim. Istorinės paralelės. Laida Istorinės paralelės remia Spaudos radio ir televizijos remimo fondas. Tęsime istorinės paralelės, kaip tik mes žvelgiame ir kaip atrodė istorijoje tam tikri karai ir jų baigtis ir žvelgiame į dabar vykstantį svarbiausią pasaulio karą Ukrainos pasipriešinimo Rusijai ir svarstome, kokia vakarų strategija dėl Rusijos. Eugenijus Gentvilas, Seimo narys ir Virgis Valentinavičius, Mykolo Riomerio universiteto docentas, šiandien mūsų laidos pašnekovai. Tai irgi prieš pertrauką mes Eugenijum čia irgi baigiam svarstyti apie tai, kad na, iš tikrųjų keičiasi dinamika ir mąstymo ir elgesio vakarų žvelgiant į pergalę, bet vis dėlto tos priemonės jos yra nepakankamos, ką ir pats sakei, ir tas nepakankamumas priemonių gali lemti, kad vat vakarai dar ne iki galo žinodami, ką dar su Rusija ir tiek ir padeda Ukrainai toj strategijoje maždaug. Nu, tik nesugalvokit pult. Bet aš įsivaizduoju, aš truputį prieštaraučiau Eugenijui, kad dabar įmanoma galvoti apie tai, kas bus po karo, kadangi mano galva, kas per tuos metus išaiškėjo ir vat, kodėl Liz Truss žodžiai dabar atrodo keistai. Kad per metus laiko mes patyrėme, kad Europa karinės galios ir gynybos prasme yra apgailėtina. Sakant, kai Olafas Šolcas sakė kalbą Bundestage, ten savaitę ir kiek ten po karo pradžios, labai anksti jisai paskelbė tą lūžio tašką Zeitwende ir kad mes dabar jau į karybą žiūrėsime rimtai.
Tai aš dabar skaitau ekonomistę berods, kad jis tada kalbėdamas, jisai nežinojo tikrosios šalies kariuomenės būklės ir pajėgumų. Ir per tuos metus paaiškėjo, kad nėra pajėgumų prigaminti pakankamai sviedinių haubicom. Nėra pajėgumų užtikrinti šaudmenis gepardam. Sakant, tankų parkas neatnaujintas, žadėtas išlaidų didinimas kariuomenėje netaip lengvai padaromas. Vėl visuomenės nuomonė nesuvaldyta ir taip toliau, ir taip toliau. Tai Vokietija, tai yra tik ryškiausias pavyzdys, bet panašių problemų turi visos Europos Sąjungos valstybės, galbūt išskyrus Jungtinė karalystė jau nebe Europos Sąjungo, galbūt išskyrus Prancūziją. Kur... Jos šiek tiek atpalaiduoja, tas nebuvimas Europos Sąjungoje Britam leidžia lengviau ir savarantiškiau, efektyviau veikti. Ir dabar pagrindinis strateginis objektas yra iš tikrųjų pažvelgti realybę ir daryti išvadas ir ta prasme užsukti gynybinių pajėgumų generavimo mašiną, pradedant gamybą ir baigiant, sakysim, kariuomenių didinimų naujais įstatymais apie šaukimą ir panašiais dalykais. Nes, ir baigiant dar kitais dalykais, tokiais minkštaisiais. Pavyzdžiui, ar kalbėsime, ar mums labai rūpės Putino veidas, kaip Makronas pasakė, ar mes suprasime, kad rusai patys išspręs Putino likimą ir mums nereikia rūpintis jo veidu. Plati skalė. Man atrodo, net Makronas dabar yra suprato, kad su Putinu susišnekėti neįmanoma ir kad šitas karas bus ilgam ir vėl ir yra absoliučiai atvira galimybė, kad jis eskaluosis ir bus įtraukti visi. Ir atitinkamai, pirmas punktas strateginiai darbotvarkiai yra atitinkamai užsiauginti savo grinai karinę galę. O tas nepasidaro per vieną dieną. Ir dabar, manau, visi tie ginčiai, kiek duoti, kiek neduoti, visą laiką jie, o kiek mes turim? Pasirodo, mes nekažin ką turim. Čia aš visiškai sutinku ir aš nesigilinu į tą, kokie nevieningi vakarai, arba ypač Europos Sąjunga. Tai aš pavadinau kolektyviniais vakarais, tai yra NATO ir Europos Sąjunga. Ir Europos Sąjunga čia parodė tai, ką Henris Kissingeris yra sakęs Briuselyje kažkada. O grįžęs savo prezidentui, kam aš turėčiau patarti skambinti į Europą, kai nes turite Europos parlamentą, Europos komisiją, Europos tarybą, kas čia pas jūs sprendžia. Ir štai šita kakofonija Europos Sąjungos, ji parodė, kad Amerika veikia daug efektyviau. Britai atsipalaidavę nuo Europos Sąjungos veikia daug efektyviau. O Europos Sąjunga pradeda stapčiati dėl vidinių skirtumų, tokių kaip Vengrijos jau čia paminėtas, ir dėl paties sprendimų prieėmimo mechanizmo ir dėl šalių skirtingo požiūrio į daugelį dalykų. Pavyzdžiui, kaip čiulpsime toliau rusišką spenį ar nečiulpsime. Vokietija suprato, kad per ilgai čiulpė ir staigiai du suskystintų gamtinių dujų terminalus per metus pasistatė, ateina į protą, gal ateis ir kitais požiūrės į protą. Tai štai, kokie mes esame įvairūs, tai čia viena problema einamosios situacijos, bet ateis diena, kai bus grėsmė arba visus įtraukia į trečiąjį pasaulinį, taip sakant, arba sprendžiame radikaliai, griežtai, vieningai, turbūt vadovaujant jungtiniam valstijam, kurių ginkluotė turbūt nepalikta rūdyti sandėliuose ir ginkluotės pramonė matyt veikia efektyviau negu kokio Vokietijos ir tada artėjant pergaliai turės spręsti tai, ką aš sakau. Bet iš principo, ar kas nors apskritai svarsto va, tokį klausimą, kurį čia mes svarstom, nu, karo strategija, kiek duoti, kiek neduoti, ten daug nuo ko priklauso dar matyti ir tų ginklų, ir tų F-16, turbūt tai nėra toks lengvas davimas ne dėl to, kad neduot ar neduot, o dėl to, kad nuo F-16 tai ne Džiavelinas, kurį šausi. Ir žiūrėjau, aš ukrainiečių pilotai sako, mes susitvarkytum. Nu, bet reikia ten yra uostų, kurie būtų nepažeidžiami ir daug dalykų visokiausių, kur šiaip visa logistika gana sudėtinga, tai nėra taip greit. O mes gi norim kuo greičiau. Bet iš principo strategijos svarstymas pats yra svarbus, kai aš dažnai turiu interviu su kokiais nors Europos parlamento nariais, Eugenijus irgi. Jie irgi sako, mes ten patys vidui nelabai žinom, ką, nu, tarsime, mes žinom, kas svarstom, bet kas vyksta dar labiau.
pokalbio, dar užkuliuosiuose kituose, sako, irgi neaiškus. Ir Andrius Kubilius girdėjo, sakė, nu vat kartais net neaišku, kas dar giliau ten daroma yra. Tai patys europarlamentarai ne viską supranta. Jo, bet yra... Šituos svarstymus iš tikrųjų ir manau, nieks nežino ateities išskyrus poną Dievą, tai taip, bet Rusijos atžvilgio, nu, jinai nekartą įrodė, kad yra neprognozuojama šalis ir labai daug va, tokių strategijų daryti, ką mes darysime su Rusija po ukrainiečių pergalės, remiasi būtent tokiu optimizmu, kuris nėra labai atsargus mąstymas, kad Ukraina būtinai nugalės. Deja, taip sakant, vengrų cinizmas, kad gali nugalėti ir Rusija, jis irgi turi pagrindo. Taip, aš visiškai... Tai nesuprantu jo optimizmo, kad Rusija atiduos jiems dalį Ukrainos. Taip, bet... aš lygčiuosi vengrų cinizmu, taip sakant, kaip jie ruošiasi šitokią įvykio eigą pasinaudoti, bet kita vertus nereikia atmesti galimybės, kad ta pergalė, jeigu jinai bus, tai kokio jinai bus laipsnio, reiškia, kaip jinai konkrečiai atrodys, ir vėl negalima atmesti ir pralaimėjimo galimybės. Ir kas tada atsitiks tada? Ar jeigu Rusija užima visą Ukrainą. Na, tai vengrų scenarius, aš manau, visai netikėtinas, bet tai yra faktiškai tai, kad agresyvi valstybė su branduoliniais ginklais, jinai pasislenka arčiau mūsų, arčiau Europos Sąjungos ir NATO. Ir atitinkamai tolesnė strategija yra stiprinti gynybą ir šie scenarijai yra tiesiog konfrontacijos ir toliau, sakant, reikia tiesiog būti stipresniems ir sulaikyti šitą dalyką. Priešingas scenarijus, jeigu Ukraina laimė, gerai, jinai atsiima Krymą, atsiima visas okupuotas ir sustoja ties senąją sieną. Nes daugiau tikėtis, aš manau, negalima. Tada klausimas, iš tikrųjų, kas atsitiks su Rusija. Tai vėl... Irgi pertrauką padarom taip. Dabar, jeigu galima, o paskui pratęsime vat, su tuo, kas toliau atsitiks su Rusija, jeigu sustojam ties sienom, yra labai svarbus scenarius šitoje vietoje, kiek pasaulis gali sukurti sąlygas, kad Rusija pradėtų, vat, kaip tas Kėdainių tiltas, pats iš savęs, reiškia, birėti. Trumpa pertrauka. Istorinės paralelės. Laida Istorinės paralelės remia Spaudos radio ir televizijos remimo fondas. Tęsim Istorinės paralelės, kokia vakarų strategija dėl Rusijos, apie tai šiandien šnekamės ir daug čia yra mūsų palyginimo, aišku, su praėjusiais karais, ypatingai su antruoju pasauliniu karu. Ir bandome žiūrėti, ar vakarai kažką galėtų svarstyti panašaus. Na, čia buvo Rusijos opozicija užsimaniusi maršalo plano tam tikro ir čia nuskambėjo, kokį jiems dar maršalo planą. Bet iš tikrųjų tai turbūt nėra pats blogiausias variantas, jeigu mes įsivaizduojam tą pergalę, kaip norėtume įsivaizduoti, kai Rusija pilnai kapituliuoja ir taip toliau denacifikuojama ir debrandolinizuojama. Denuklearizuojama. Bet kokiu atveju tai įmanoma? Denacifikacija, deputinizacija, denuklearizacija ir panašiai. Tai ar šitas scenarijus įmanomas, jeigu Ukraina pasiekia savo sienas ir tiesiog sustoja? Tai vėl, optimistai tikisi, kad tada maždaug nepatenkinti ir iš vienos, iš kitos pusės rusai, visokias interesų grupės, Putiną tiesiog nuvers, jisai dinks, jis nebeliks problema ir tada jau bus galima kažką daryti. Bet vėl, netgi ir tokiu scenarijum, viskas priklauso nuo to, kokios jėgos bus, gal ir labai tikėtina, kad revanšistinės jėgos ir vėl viskas iš naujo. Bet aš, tiesą sakant, labai skeptiškai žiūriu į tą optimizmą, kad Ukrainos pergalė vat, savo sienų ribose, jinai gręsia Putino valdžiai, asmeniniai valdžiai Rusijos viduje. Sprendžiant pagal viską, jisai dabar turi absoliučią valdžią. Jisai jau pradeda tvarkyti tokius veikėjus kaip Prigožinas ir Kadyrovas. Ir mano galva, Ukrainos pergalės atveju tikėtiniausias scenarijus yra,
kad viskas sustoja, grįžta prie savo sienų, bet Putinas tęsia valdymą Rusijoje. Kaip režimas, jisai, taip sakant, išlaiko konfrontacinį toną ir strategiją su vakarais ir visiškai nesiruošia kapituliuoti. Ir mes įstringame amžino šaltojo karo situaciją. Bet sankcijos situaciją. Veikia, ekonomiškai šalis jinai smunka iš esmės. Bet Europoje atsiras jėgų, kurios sakys viskas. Karo veiksmai baigėsi ir reikia nutraukti sankcijas. Europoje pirmiausia bus visokie dalykai. Ir kitas dalykas, aš netikiu stebuklingų sankcijų veikimu. Sankcijos veikia kelis milijonų žmonių Maskvoje. O eilinis rusas kažkur Sibiro platybėse, kur neša vandenį iš šulinio. Jo ekonomika yra grybai miške, agurkai darže, paskiau surauginti, rauginti kopūstai ir vištų pulkelis kieme. Tokios ekonomikos modelio neįmanoma paveikti jokiomis sankcijomis. Tolokai virgis nuėjo vištos kieme. Tikiuosi, man atrodo, nėra ten višto apsėjimas. Net ir višto nėra. Geriau nušauna ką nors. Žiūrėkit, visiškai sutinku, kad neturim atsakymo, kokia bus karo pabaiga. Sustojimas 91-ųjų sienomis ir kažkoks taikus, konfrontacinis, kažkoks sambuvis, sankcijos nutraukiamos, nenutraukiamos, arba Hitlerio nacių Vokietijos atveju besąlygiška kapitulacija. Kai tapo aišku, kad Vokietija turės besąlygiškai kapituliuoti, Hitleris nusigalabijo. Likus 9 dienom iki karo formalios pabaigos, iki kapituliacijos, jam ranka netilo pačiam pasirašyti kapituliacijos aktą ir pasirašė trečiaeiliai maršalai kažkutie. Tai štai, kuo baigsis tas karas. Kitas dalykas, mes šešnekam, ką vakarai turėtų mąstyti, gal dar nemasto, sumastys. Kita pusė, kas vyks pačioje Rusijoje. Yra, mano manimu, trys dalykai, kurie nelabai priklauso nuo vakarų arba mažiau nuo vakarų priklauso. Valdžios pasikeitimo scenarijus. Aš šiandien noriu spėlioti, kaip keisis. Liks Putinas, vietoj jo kitas ateis revanšistas. Ten nėra pavyzdžių 17 metų. Revanšistas, demokratas, nežinau. Kaip tas pats Pionkovskis masto, kad gali būti ir pilietinis karas, kaip po pirmojo, po spalio revoliucijos. Tai sunkiai nuo vakarų priklausantis dalykai. Antras dalykas – autonominiai kraštai Rusijoje, kurie yra suformuoti nacionaliniu pagrindu, tą tautiškumą jie daugelio atveju jau susimažinę praradę Rusai atskėdę, bet tai bus jėgos ir galiu pasakyti, Briuselėje veikia, nuolat veikia post-Russia Nations Forum. Post-Rusijos, kai sugrius Rusija, ką darys šitos nacijos? Jau yra jos totoriai ir kiti konstruoja savo tautų ateitį. Tai antras parametras ir trečias parametras, kurio vakarai irgi nelabai kontroliuoja – Kinijos interesas. Kinija melžia šiandien rusus per visus vamzdžius, įkelinėja koją į Rusijos teritoriją ir palyginimo, aš sakau, Jakutija arba Sacha Respublika dabartinė, ji yra 50 kartų didesnė už Lietuvą su visais gamtiniais ištekliais resursais. Joje gyvena 1 milijonas žmonių. 50 kartų didesnė negu Lietuva, 1 milijonas žmonių. Kinijai interesas ten eiti. Vakarai čia, kol suspės ką nors padaryti, Kinija nugrėbs dalį Rusijos. Rusijos dezintegracija gali vykti autonominių kraštų atsiskyrimo būdu, Kinijos invazijos būdu. Ir čia jaunesniem žiūrovom, klausytojom reikia pasakyti, Damanskio salos istorija, Kinijos Sovietų Sąjungos konfliktas Samūro upėje 70-mečio pabaigoje. Ir tada amerikiečiai su maniai pasinaudojo to, faktiškai susidraugaudami su Kinija. Bet vėl, aš noriu priminti, kad Hitleris nusižudė, kai sovietų kareiviai buvo per 200 metrų nuo Reicho kanceliarijos. Tai įsivaizduoti kažkokį kapituliacijos scenarijų, Rusijos absoliučios kapituliacijos scenarijų be, taip sakant, invazijos yra labai sunku. Taip. Nu, tai tada lieka iš tikrųjų pats subirėjimas, dezintegracija, pilietiniai karai ir panašiai. Bet vėl, sprendžiant pagal tai, kaip Putinas dabar elgiasi, tai jis elgiasi, taip sakant, mobilizacijos bangos
eina viena po kitos ir jisai visiškai nebijo masinių protestų ir pagrįstai jų nėra. Ir čia vakarų analitikai jau, kai prasidėjo karas, na, Putinas greičiausiai neskelbs mobilizacijos, nes bijos visuomenės reakcijos. Nes Putinas neskelbė mobilizacijos, analitikai darė klaidais, neskelbė mobilizacijos todėl, kad tikėjusi užmėtyti kepurėmis Ukrainą. Bet kai prireikė, jisai paskelbė tą mobilizaciją be jokių skrupulų ir skelbs, kiek jam reikės, kadangi jisai aiškiai jaučiasi, kontroliuojas visiškai visuomenę ir labai sėkmingai kiša į kalėjimus tuos, kurie bando protestuoti ir tiesą sakant, to darbo kišimo į kalėjimus ne taip jau daug protestuojančių tiesiog neatsiranda. Nu, čia aišku įdomus pastebėjimas, nors iš kitos pusės tas vat nebijo, mesgi nežinom, ką jisai bijo, ar jis nebijo, kol kas veiksmai tarsi sakytų, kad jis nebijo, bet, bet gal jis bijo ir daro, ir o tas vis tiek ką nors turėtų iššaukti. Vat mes čia taip užsiminėme tą 17 metų revoliuciją ir kitus dalykus, gyvyko kažkokie tai dalykai, gal Leniną prikelt. Aš dar prisimenu 91-us, Gorbačiovas išvyksta į Forusą, į Krymą pailsėti, perversmas GKČP atsiranda. Tai visokie čia scenarijai, aš nenoriu jų analizuoti, aš nepajėgus suprasti, kas ten gali vykti bunkeryje, virš bunkerio, Kremliuje ir panašiai. Bet kažkokie valdžios pasikeitimo scenarijai, vienokie ar kitokie, jie įvyks su Putinu ar be Putino. Nes yra toksai pavyzdys, sako, kad Rusija dabar atrodo kaip Kėdainių tiltas, labai gerai, geras pavyzdys, arba kaip tiltas, kurio gelžbetoninės konstrukcijos, jos nu iš išorės dar atrodo viskas čia okei, okay, bet jau vidu, jau įtampa gelžbetonio tokio masto yra, kad bet kurią minutę tas gali būti birėjimas tiesiog subyra kaip tiltas į gabaliukus. Tai vat, gal čia ta įtampa jau jinai vidu yra pasiekusi tam tikrą lygį, mes tik nežinom iki galo. Kas yra svarbiau? Ar dėti viltis į tai, kad ta konstrukcija neišlaikys ir kažkaip išsispręs klausimas savaime, ar vis dėlto pasirūpinti savo gale? Ir vėl aš grįžtu prie tos pačios minties. Man atrodo, kad dabartiniam etape žymiai svarbiau būtent karo strategija, o ne taikos meto strategija. Nes Putinas lygiai taip pat tikisi, kad vėl vakaram tiesiog paprasčiausiai pritrūks ginkluotės, pritrūks valios, pritrūks dar ko nors. Ir jisai aiškiai eina visieną karinės konfrontacijos scenarijum. Jeigu jis nesitikėtų laimėti bent kažko, jisai to nedaryt. Bet jis tą daro, vadinasi, jis lygiai taip pat, kaip ukrainiečiai tiki savo pergalę, jisai sakant, Lavrovas ir Putinas, jie nemeluoja, manau, jie nuošėčia, sako, operacijos tikslai bus pasiekti. Ir atitinkamai, manau, vakarams yra žymiai svarbiau galvoti apie tai, kad tie operacijos nebūtų pasiekti ir tam reikia galvoti apie karo sutinku. Karinę pusę reikalo. Bet Francis Fukuyama irgi nebuvo priverstas galvoti tą dieną, o galvoti, kas bus žmonijos ateityje. Tai leiskite ir man pamastyti, kas bus po karo, kuris nežinau kada ir kaip baigsis. Bet Francis Fukuyama jau parašė tą savo garsiai knygą, jau žlugus Tarybų Sąjungai. Tikrai, bet vakarų klausimas apie vakarų kantrybę. Ar tikrai vakarai šią dieną jūsų akimis gali pasielti taip, kaip čia Putinas tikisi ir staiga pavarkti, nes jau tiek sukišta į ginkluotę pinigų, tiek visko į pergalę, į no, dabar staiga vidurį kelių pragmatiški vakarai, kad apsisuktų ir sakytų. Aš reaguočiau tai, ką kolega Virdi sako. Putinas vargu ar tikisi, kad vakaram pritrūks ginkluotės. Vakarai prisigamins ir dabar Rheinmetall Vokietijoje sako, mes pajėgus gaminti, ten duotite tos ginkluotės, mes gausime daugiau užsakymų. Čia su veikia net komercinis interesas ginklų gamybos pramonėje, kadangi dalis tų įmonių yra ne valstybinės, nu, vakarų blote, o net privatus kapitalas. Ko gali tikėtis Putinas, cituoju kolegą, vakarų valios pasikeitimo, valios praradimo. Žiūrėkite,
Rusai tikisi kiekvienuose rinkimuose jiem naudingo valdžios pasikeitimo. Per demokratinius rinkimus. Italijoje jie dėjo į Matteo Salvini, na, dėja Giorgia Meloni labiau laimėjo negu Matteo Salvini. Vengrijoje pavyko išlaikyti Orbaną. Amerikoje kadencijos vidurio rinkimuose nepavyko numušti Bideno ir atvesti Trumpistų. Kiekvienoje vietoje taškinis baksnojimas palaužti tą politinę valią. Tai jie ne tik tikisi, jie taip sakant, realiai veikia ir neteisėtais būdais demokratinėse visuomenėse, kad tą darytų, jie tą daro ir Amerikoje, ir Italijoje. Ir Lietuvoje matyti. Ir Lietuvoje masyviai, taip sakant, mes matome prorusiškus veikėjus keičiančius vienus kitus nuolat ir transliuojančius tą Kremliaus melodiją. Bet vėl, grįždamas prie Raigardo klausimo, ar vakaram pritruks gali, ar vakarai gali pavargti. Tai čia šio optimistas, ta prasme, visa patirtis to, kaip vystėsi. Aišku, mes norėtume greičiau, vieningiau ir panašiai, bet Europos Sąjunga ir Jungtinės Amerikos valstijos yra be precedento vieningos. Ir visko būna atsitraukimo atgal, bet ta pirma reakcija ir jos tas pagreitis, pirma reakcija, kuri kilo po vasario 24 dienos, jinai tebesitėse. Ir, nu, aišku, ten Berlyne gali vykti demonstracijos, kur reikalauja atkurti Nord Stream'ą ir vėl pirkti rusiškas dujas, kurias organizuoja AFD, kurį finansuoja Putinas ir panašiai. Bet bendra valia yra be precedento. Ja, ir tik viena ta AFD ir yra, turbūt. Ir šitas, taip sakant, taip, kad žmonės suprastų, fašistinė organizacija Alternative für Deutschland. Nes, vakarai priversti būti vieningi, nes suprato pavojaus mastą. Ir tą labiau, geriausiai jiem paaiškina pats Putinas savo veiksmais. Ir ta prasme, aš optimistas, kad nu, visieną tokiom padoriom civilizuotom visuomenėm turi būti labai nepriimtina ir yra nepriimtina tai, ką daro Putinas. Jis greuna tarptautinės taisyklės, tarptautinę tvarką ir elementarų padorumą. Visiškai į pabaigą jaučiu. Einame, žiūrėkite, Rusija po Sovietų Sąjungos sugriuvimo savo tam tikras imperinės ambicijas išlaikė per nepriklausomų valstybių sandraugos sukūrimą. Iškart po Sovietų Sąjungos griuvimo, po savaitės sukūrima NVS, kuriai priklauso tuo metu 12 postsovietinių kraštų, šiandien liko 9. Lietuva, Latvija, Estija seniau pabėgo, Ukraina ir šiek tiek vėliau, ir sukūrė NATO analogą, ginkluotųjų pajėgų analogą, tas NVS, tai yra KSSO, kolektyvinių saugumo struktūros organizacija. Ir ką mes matome, pirmiausiai, iš tų NVS šalių, Kazakstano ir Armėnijos. Jie sako, ačiū, nebereikia, dinkite iš čia, nedarysime manevrų bendrų ir taip toliau. Pradeda birėti šita postimperinė, postsovietinė struktūra, tą irgi turime matyti ir įvertinti. Nu, nebe Kinijos įtakos, aišku, taip. Bet čia atskira dar kalba matyti būtų, apie tai mes dar paštikėsime kitose laidose, nes šito nebespėjom. Ačiū Jums labai, Eugenijus Gentvilas ir Virgis Valentinavičius buvo mūsų laidos pašnekovai. Mes pažvelgėme ir į praeitį, ir į dabartį, ir vis tiek bet kokiu atveju scenarijų bus toks, kad mes visi būtume laimingi čia esantis ir tie, kas yra Ukraina. Nu, bet norėtume, kad tai būtų. Tai tiek šiandien laidoje. Ačiū visiems uždėmesi. Iki kitų kartų. Istorinės paralelės. Laidą Istorinės paralelės remia Spaudos radio ir televizijos remimo fondas.